Nacionalinės krepšinio lygos kovos grįžta į jūsų ekranus, o su jomis ir gražiausių savaitės epizodų dešimtukas. Jį pradeda Manto Laurenčiko ir Alekso Bieliausko tandemas, kuris priverčia atkreipti dėmesį ir salėje esantį Andrėją Trinkjerį. Su tokiu tvirtu užnugariu aikštelėje nebaisus niekas, ypač kai tavo klaidas kas kart ištaiso skrajojantis Kajus Leliukas. Čia tai bent. Lygos debiutantus pirmąją savaitę į mokyklos suolą sugražina kamuolį tvirtai prilipdantis Mantvydas Žukauskas. Ai. Vilkaviškyje neieškok lengvų kelių link krepšio. Kitoje aikštelės pusėje dar griežtesnį stop varžovams tarė Isaac Stenbeckas. Uff. 4 sekundės naujai atakai, šiam žaidėjui nebėda. Dovydas Buika lyg iš pabūklo ir dar su Ukmergiškių sirena. Wow! Sakoma, kaip šauksi, taip ir atsilieps. Pirmosios savaitės blokų vakarėlį pratęsė Rokas Mačiulis ir už komandos draugą gražą atiduodantis Danielius Kasparas. Ui. Šis duetas ant parketo vienas kitą jaučia puikiai. Pauliaus Semaškos kūryba ir Vaido Čepukaičio trenksmas. Oho. Jis nemėgsta, kai jam kažkas atsuka nugarą. Nuo galinės linijos visus apgavęs Lukas Kazlauskas ir akrobatiškas jo metimas. Labai gražu. Praėjusio sezono finalo pakartojime aistruolius ant kojų pakėlęs dūris. 3 taškai nuo vienos kojos bei liepsnojantis Paulius Belevičius. Gražiau nei gražu. Žaibiškas greitis, pakabintas kamuolys ir pirma vieta. Ponios ir ponai, geriau įsidėmėkite dabar, nes dar tikrai prisiminsime. Braisas McBride'as ir Shea Riley. Eik tu sau!